Pareigūnas apsimetė lietuviai, apiplėšė ukrainietį ir pavogė 300 tūkstančių eurų. Nufilmavo sulaikymą. Neįtikėtinas akiplėšiškumas. Ukrainos pilietis kreipėsi į policiją dėl to, jo kelyje Kaunas, Marijampolė, Suvalkai, asmenys apsimetė policijos pareigūnais ir panaudoja ginklą, sustabdė jo vairuojamą automobilį ir pagrobė rankinę. Joje buvo didelė pinigų suma – 12 milijonų grivinų, daugiau nei 300 tūkstančių eurų. Wow, turima imagine. Manu, kad nusikalstamoje veikoje dalyvavę asmenys šiuo metu juda Klaipėdoje trimis automobiliais – BMW, Audi, turėjo... Volkswagen Transporter. Turėjo iš kažkur žinoti, gausios policijos kad važiuoja žmogus tokiais pinigais, ne? Čia kur nors salelį ir palauksim. Žia, gali ir čia sustoti. Žinome automobilių valstybiniai numeriai, modelis bei numanoma judėjimo kryptis. 1201 pasitiks Vilniaus plente. Supratom, atjudom iš miesto. 11.12 gatvė ant vietuką. Policijos ekipažas rengia pasalą ir ruošia priverstinio stabdymo priemonę ežį. Pasiruošim, jeigu kažkas ten pasitiktų, tai atstotų, kad mes būtume... Čia jau įtampos šiek tiek. Užsiemė tinkamas pozicijas. Deja, informacija pasikeičia. Tenka skubiai judėti kita kryptimi. Baltijos prospekte. Supratom, 11.01. Mūsų. Kokį prospektą? Baltijos. Už mūsų. Vilniaus plentas Baltijos. Bet jau, kaip suprantu, žiedė jis yra. Tiksliau mums nepraneša informacijos. Paskutyti Vilniaus plentas Baltijos ekipažai, kaip supratom. Supratom, laukiam Vilniaus plente, bet toks automobilis nebuvo pastebėtas, bet važiuojam iki Baltijos prospekto žiedą, pasidairysim dar. Ne, nevariau tikrai godų. Operatyvinės dalies budėtojas visiems ekipažams perduoda vieno iš automobilių valstybinius numerius ir ragina būti atidiems. Įdomu čia. Ieško naktį mašinas, bet kur malūnsparnis? Kodėl mes neturim malūnsparnių, ką? Atgal į Vilniaus plentą. Automobilio nepastebėjom dar. Nubličiausiais kažkur jau kur važinėjo. Gausybė didmiesčio gatvių, tamsus metas bei prastas matomumas, kol kas visi koteriai ieškomų asmenų rankose. Informacija ir vėl atnaujinama. Automobilis pastebėtas. Dabar svarbu, kad arčiausiai esantys ekipažai skubėtų į nurodytą vietą. Bet dabar galvoju tik tais... Klaipėda, čia žinau jau vis vietas. Varpų. 11.01 suka į Varpų gatvę. 19.06 Vingio gatvė dabar. BMW judame rajono gatvę neįtardamas, kad iš visų pusių artėja patrulių ekipažai. Čia jau netoli mano namų, kai vaikystėj. Pakartuokit dar. Būk pasiruošęs, jeigu ką ir... Netrukus pastai užsiveria. Automobilis sustabdomos. Asmenys guldomi ant žemės, jiems surakinamos rankos. Okay. Įtariamėjai sulaikyti. Pavaliai. Bet tai blemba. Jis važiavo naktį skaityk ir vis tiek, nu, kažkaip su mašina aš asiuminčiau, kad, nu, nėra taip sunku gal pasislėpti, kur pabėgti, sustoti, bet gal ir yra iš tikro. Kai, nu, vis tiek tave kaip ir, aš nežinau, kaip jie darė, bet, nu, kaip šičia, jie uždarė jį iš esmės. Nors, ble, neįsivaizduoju, kaip tokioj vietoj geriausia būtų mėgint pasprūkti. Į kiemai važiuotų negali ir stovėtų, aš turi važiuoti, bet kuo tu ilgiau važiuoji, to daugiau šansų tave pagauti. Bet ir jo, ir jeigu, nu, tos gatvės, žinok, nėra begalinė, žinai, pastys ten ir siek tave pastebės, čia jau turi labai pasisekti. Teleportuos geriausia, manau, čiūjų. Ko jis prie savęs? Sulaikytas jis prie savęs draudžiamų daiktų neturi. Tikina, kad tokių nebus ir mašinoje.
Mašina draudžiamų daiktų kažkai yra? Ne. Gyvenu, laiką. Gyveni. Gerai. Opa. Bet reikėtų dar transportą ir pasitvarkyti. Nu jo, čia mašinų jau daug, čia jau medžiojo jį. Damn. Skubėja apieškoma sulaikytojo automobilis. Bagažinėje guli elektrinis suktuvas, valstybiniai automobilio numeriai ir vaistinėlė. O štai salone kabutėse radybos įdomu. Jis turėjo numerius dar, tipo, ir jeigu jis, tipo, būtų kažkur sustojęs, būtų galbūt pasikeitęs numerius? Mašinos numeris, žinau, nebepabėgsi teoriškai, matai. Tai gal tiek buvo dar gal pagalvojęs, kad jeigu ką gal numerius pakeisti ir žinai, čia ne aš. Ar, nu, kažkaip taip. Domesnės. Opa! Guli peilis ir pistoletas. Tipo, žinai, slėptuvė, šitos tikrai neras. Uh-oh! Mamasis ginklas ir vienas peilis, taip? O laukiame ekspertų, trumpai aptariamą situaciją ir būsimi veiksmai. Kad dabar nieko nedaryti? Jo, pirmą ekspertą įleisim ir paskui šuniuką. Šiaip dešiniai pusėje ten sakė, yra po kilimėlių ginklas ir peilis. Gali, kad nežinau, narkotikų, gal dar esą ką. Čia pasilinkiau su 11-12 dabar. Jie išvažiavo žiūrėti kitą automobilį. Taip pat važiavo su transporteriu ir su šito abiems, žinai. O tai ir lasim sulaikyti. Jo, abudu mašinose, jo. Viens ten, kits ten. Nežinau, ar man teritorija verta čia kažką pasižiūrėti? Šiaip gal verta, nes gali būt, kad rūbus gal kažkur išmetė. Turi būt policijos uniforma. Neaišku kur, gal transporteriai yra kitam. Bet ši čia kaip ir tuščias maišas atrodo, bet nu dabar nelendam. Bet galbūt, nes čia pėdas labai mėtė, žinai, tai ten buvo, tai galbūt šiukšlinėse kažkur prie šiukšlinių bus uniformas išmestas, nežinau. Bet jeigu turit laiko, tai jos su šuniuku būtų gerai gal pasivaikščioti. Interesting. Pareigūnės pėdė, jis imitavo pareigūnus. Uniformą įtariamasis galėjo atsikratyti, arba jie yra kitame sustabdytame automobilyje. Po kilimėliais keleivio pusė yra ginklas ir šunamasis ginklas. Daugiau giliau ten nelindom. Turėtų būti galimai pinigų suma kažkur, tai neaišku, žodžiu, nieko netikinam per daug. Neaišku, ten automobilis. Jo, ir yra šuniukas, dar taip pat tavęs jau paskui apsižiūrės šuniukas. Ai, gerai. Klausimas, kiek jis turėjo laiko, žinai. Automobilio saloną ir išorę. Kol kas jokių radinių. Ar kur ten pro langą išmetė, žinai, I don't know. Žinokas būdėta, kad į Klaipėdą autostradą atvažiuoja automobilis. Dogo! Kur reikia sustabdyti ir sulaikyti asmenis. Kolego ekipažas per radio eterį pranešė, kad automobilis pastebėtas, privažiavus prie kolegų nurodytų adresų. Automobilyje sėdėjo du asmenys, buvo sulaikyti, išlaipinti iš automobilio. Jos irgi mokina ant kaklo kelį dėti. Ajajai. Įmonės antrankį. Reaguojant į šį pranešimą, budėtojas pranešė, kad reikalinga imtis visų atsargumo priemonių, kadangi automobilyje važiuojantis asmenys gali būti ginkluoti. Informacija pasitvirtino. Automobilyje buvo rastas ginklas ir peilis. Damn. Kaip galvojat, ar čia... Iki aplinkybės tikslinamos. Okay. NPC talking, but anyway. Bet kaip galvojat, kelintas čia čiuvako pasirodymas? Kažkaip turi tarimą, kad čia ne pirmas rodėjo šito čiuvako. Man atrodo, čia jau varkė yra. Vat kažkaip sužino, žinai, iš kažkur nu ten informacija, kur kas su pinigais. Ir čia galbūt labai jau didelė suma ir kažkas gal nesigavo. Bet jau čia ne pirmas rodėjo buvo šito čiuvako. Na, bet ir proto reikia turėti tokius pinigus su samvežiotis. Ką veikia ukrainietis su 300, kaip grinuoju, tikrai legalius ir vis pilietis, kur minimumas 300 eurų. Kaip jis prasivežė per sieną tokius pinigus klausimas? Nu čia... Čia IQ daug... IQ daug nerasi šitos komentaruose, bet... Toks biškai įtemtesnis video, bet vis dar negeresnis video, negu ten, kur tas dedukas šaudė tiesiog į pareigūnus visur, ten buvo jo toks normalesnis.